Labas bičiuliai, kokioje nuostabioje vietoj. Griuvys, mažas griuviukas ir tas pakylęs, taip kaip aplinkui potviniai, upės didelės, didesnės, iš vis neprieinamas, neprivažiuojamas, tai sugalvojau tokią truputį kitokią, neįlinę žūklę, ogi pagaudyt aukšlių. Taip, taip, iš tikrųjų galvoju, jeigu pavyks pasigaut keletą riebių ir įsirūkyt būtų pasaka. Mano rankose kol kas dvi, tai trojkė vadinama ir keturiukė, žiūrėsiu kaip, čia dabar prie tokios kaip pasakyt, dobutė, įlankėlė, bet praeina srovelė, griuvį, sakau, teka, tai matau vieną kitą liktai šokinėja. Tai pabandysiu dabar, sakykim, tam užutėki tokiam, jeigu kas kelis metrus žemyn upę ir ant srovės. Pirmiausia, pradėsiu nuo aukų, to eisim susimaišyti ir po to truputį trumpai apie sistemėlės, apie plūdės, taip kad lygit įsijungia, manau, bus tikrai įdomu. Dabar, bičiuliai, jaukas idealiausia būtų Sensaso 5.15 rekordas, bet taip kaip aš neturiu, tai bandysim, kur gražesnis pakelis, tai naudosiu Surfeisą. Irgi jisai, kaip pasakyt, nebūtinai tik tai aukšliam, tinka visom kitom smulkiom žuvim, kurios paviršiui gyvena, plaukia, taip kad jau vien ir pavadinimas Surfeis. Esmė tame, kad aukšlių jauke jis turi būti visiškai neklijuojantis, visiškai. Ir to jauko veikimo principas, ar jos, sakykim, paskirtis turi būti padaryt vandens paviršyje debesį. Kuo ilgiau įsilaikytų tas debesys, tada aukšlė, jos reaguoja į tą, jam reikia debesėlio, mutneko to vadinama. Šitas variantas tikrai tam reikalui tinka. Tiesa, dar dadėsiu truputį Abletikso atraktorius. Čia yra 300 gramų, jisai, jeigu visas pakelis eina ant 3 kg jauko. Tai aš čia va truputį, kaip sakant, pakrapinsiu. Ir manau bus gerai. Kilogramiuką turbūt maišau pagal situaciją. Sakau, žiūrėsiu, kaip čia kas. Oi, koksai smulkutis akvapas. Ir bičiuliai, nereikia šiais laikais, kaip pasakyt, svaigt, ten ieškot, ar ten pirkinėt visokių manų kruopų, ten sėlenų ieškot, dar kažko, kondensovkės vadinamas pilt. Nereikia, aš suprantu, kai buvo prieš 20 metų, kai nebuvo jaukų, tai taip, viską mes prisigalvodom. Dabar nuėjai, pasiėmėjai Surfeiso rekordą, viskas padaryta, oi, koksai krūtis. Kvapas, koksai. Natūrali spalva. Taip. Kur tas mūsų traktorius? Abletikso. Daug nedėsiu. O, koks miltukai. Dar jeigu po ranka, kaip pasakyt, po ranka turit, pasitaikys, galima į aukšlinį vatą jauką tikrai nepamaišytų, tarkim, kokią romiksoj pilt. Kažko saldaus, nes aukšlytės tikrai mėgsta saldumynus. Va, bičiuliai, pirmą uždrėkinimą padrausiai, vat, toksai, ne košyčia dar, bet, tarsime, jį reikia gerokai perdrėkinti, sakau, kad būtų toksai, vat, tekš darytų. Matat. Dar sėki, padrėkinsim ir dabar reikia susiruošti
susiruošti meškerytę ir žiūrėsim. Nereikia daryti, sakau, nereikia sauso nieko, nes esmė tame, kad tikšti ir, sakau, ir turi pasiskleisti debesiukas būt. Netgi vos ne košytę tokią. Nu, to visko pabandysim. Taip, bičiuliai, dabar kas liečia plūdeles, pas mane biškį bardakėlis padarytas, nepasiruošęs, tai sakyčiau, yra dviejų tipų, labiausiai populiariausios, tai turbūt vadinami pieštukai. Jums sufokusuos, tikiuosi, tokie vat mažiukai pieštukai vadinami, nu ir sakykim, klasikinės formos pešiuko. Ir svoris 0,4, 0,5 gramo, 0,8, jeigu vėjas, jeigu sra. Esmė tame, kad jos turi būti labai labai jautros, labai mažytės ir kaip sakyt, kad rodytų kiekvieną aukšlės prisilietimą, todėl kad aukšlė kaip taisyklė, jinai kaip ima masalą. Tik ir iš karto, kaip sakyt, ir spjauna. Aišku, būna, kad ir jie, viskas gerai, bet labai viskas jautru turi būti. Niurkt, op. Ir va dar, jeigu kalbant apie pieštukus, tai labai gerai rodo tą pakelimą, nes aukšlė kaip irgi būna labai dažnai pakelia tą plūdelę. Tai va tokie reikaliukai. Taip, dabar ką mes čia, nu mes turbūt su to pieštuku ir pamatysim 0,4 gramuko, taip kaip štiliukas. Bandau pradžiai turbūt su 3 metrų meškerytė, manau viskas bus gerai, taip žiūriu pagal situaciją, viena kitas tekštinės yra, nu, jeigu, sakykim, nepasieksim, pailgysim, 4, netgi 5. Nu ką, bičiuliai, žiūrim, kaip tas mūsų jaukas atrodo, va žiūrėkit. Aš turėjau omeny apie debesėlį. Matot, plėmas koksai. Koksai plėmas lieka. Va, tekšti. Manau, neblogai. Dar trumpai, bičiuliai, apie kabliuką ir pavadėlį. Kabliukas, kaip matot, mažiukas labai, tai iki 16 numerio. Na, jeigu didelė aukšlė, 14 galima, 18. Nu, mažiukus kabliukas, o pavadėlis apie 10 cm, 0,08, nu, iš bėdos 0,1, 0,10, nu jau kada nebent didelė žuvis, šiaip 0,08 sakyčiau, 0,07, 0,09. Paskait viskas minimaliai susiploninta, susimažinta. Ką pirmas metimas, dzikiukai, pinkiukai, kaip visada, nieko naujo. Esmėtume, kad pastoviai reikia, jom pastoviai duot, pamažiau, čia gal biškai per didelis, bet esmėtume, kad va tą išlaikyt debesėlį. Ir jos turėtų prieit, sakau, dabar su 3 metrų, gal truputį artokai čia. Pasimatyti, jeigu kas pasitaisysiu ilgesnio 4. Aukšliam, tarkim, maža bangelė privalumas yra. Čia tu štylius, tai vėlgi jos tokios gan atsargios yra. Atsargi žuvys, sakykim, taip. Štylius ne pats geriausias variantas jum. Gylis, kaip taisyklė, apie 50 cm. Paskui, aišku, galima mažinti, galima didinti visai, bet toks viduriukas tai turbūt būtų apie pusmetriuką.
Top. Ui, kokį gražumą. Pirma. Pirma aukšlyta, bičiuliai. Bet taip, kiek čia praėjo, kas 3 minutės turbūt. Kas 3 minutės. Op. Kojytė, nu tai aš juk ne, ne jų atvažiavau gauti. Bet po truputį atsiliepia. Kaip ir minėjau, jaukas, jisai čia, tas surfeisas nėra, sakykim, grinai aukšliam, bet tinka į aukšliam, tinka ir kojytėm, kojytė papuolė, plakiukas, visom, sakykim, taip smulkiom žuvytėm, bet kol kas, vat, ant matiliuko, pinkutė nelabai norimėt, po truputį, sakau, prisijaukint reikia, aš čia labai, labai jau čia naglai bandau, iš karto prie pat krančiuką su 3 metrų meškerytė. Aukšlė visai. Truputį gilį padidinau. Plakutis. Ne, tai man nelabai variantas toksai. O, pičiulė, kokio didumo. O čia tai aukšlė. Matiliuką uždėjau. Ku, gražuolė. Plakiai visokie, čiuliai, nieko nebus, einu. Einu, bičiuliai, atsinešiu kėdę, įsitaisysiu patogiai. Susiruošiu keturiukę, nepasiekiu, va, kojos visokie plakiukai čia arti, taip, jie nebijo, kai giliau aukštas, matau sukaratus. Neprieina, nu, šimtoj. Rimtas žvejas bus, sportininkas. Pabandysim. Stai. Truputį rimčiau čia užsimt su jom. Bičiuliai, 5 metai. Berods 5 metai. Jau gal šešti eina. Tai nebuvau tos platformos iš pastatęs. 5 metai. Nu, bičiuliai, ar panašus į sportininką aš dabar jau? Truputį panašus, turbūt, ne? Lema keista. Po šitiek, po tokios, po 5 metų pertraukas atsisės vėl ant platformas. Jėga pasitaisiau keturiukę. Pabandysimės jas prisišaukti. Nu, žodžiu, bičiuliai, kol kas žuvis visai ne ta, kurios aš noriu. Padidinus gylį, iš karto prisistato, va, tai plakiukas, tai kohė, tai raudonsparnė. O aukšlės aplinkui vadodasi, bet nu neteina. Atrodo, taip jau užsimaskavęs, kamufliažas ir pasilenkęs, jis vis tiek. P
Papuolė, aišku, keletą tokių labai gražių, bet nu ne, ne, norėtųsi daugiau. Daugiau. Apgavo. Uf, kaip čia, uf. Nu, šitą iškart sietką. Strimelė. Kokios trimelės. Po truputį pasikūrė, bet kokio didumo jos. Smagės tokios. Ką, bičiuliai, valandžiukio paragaudžiau. Ir, na, kuojų, plakių, raudansparnių. Daug. Neleidžia man su aukšlėm. Neleidžia man aukšlių pagaut. Tai bandysiu nulėkti iki užtvankėlės pasižiūrėti. Kokios. Nu čia skau, smagu, kimba, jeigu tik gilį padidini, tai net nekrenta. Vien skau, plakiukas, kojytė, raudansparnė, belekiek. Bet skau, šiandienos tikslas aukšlės. Tai nepabėgam, persijungsim toj iš kitos vietos. O tiesa, nu reik pažiūrėti, ką aš čia per valandžiukę gal įdėdamas aukšlės. Smulkmės. Nu ką, bičiuliai, dar viena vieta. Užtvankėlė. Pabandysiu čia irgi, matosi, yra škinė, gal čia bus geriau. Mažiau bus tų kojų visokių. Palei paviršių tai matosi, kad yra tik ar kips, galim čia tos karštis. Šiandien persekioja mane. Kojos. Tik gilį. Gilį truputį padidinė. Iš karto. Iš kart koja. Oi, patiko. Kaip strimelė tokia nukrito. Strimelė, ko tu, per delną visą. Va tokias čia jau mano tema. Čia, bičiuliai, yra. Čia jau ir kojus didesnės, ir matosi, yra tų... Tu, kad čia jau... Kokios kojiščios.
Kokia žuvis. Čia, bičiuliai, yra malonumas. Su tokia lengva... Su lengva tokiu kotuku, su lengva meškerytė tokia žuvis. Strimelykė. Rienet. Nu, pasikūrėm truputį. Nepatogiai tik tai, nepatogiai pasidėjo sietką. Šiaip reiktų bičiuliai sietą statyti tarp kojų, nes kaip aukšlės gaudai būna, kad vat, atsimušai rankai, pliumptinai krenta. Tai realiai, jeigu taip jau norint nu, varžybos ar ką, tai čia jau pas mane būtų pirma klaida. Gerai. Bangelė būtų dar geriau. Nu, gražiai čia pasikūrė. Kiekvienu metimu. Kaip matot, bičiuliai, pastoviai jaukinu debesiu, kad atekšt, kad būtų debesėlis. Nu, kokios trimės.
gražu. Net ryja. Ох. Так. Негалю покелт. Чули, а тесі сетка. Negaliu pakelt. Nu ką, bičiuliai, karšta. Karšta kaip vasara. Ir ką galiu pasakyti. Ir taip karštai dar pasportavau. Nu, kažkaip seniai nebuvau taip gražiai atidirbęs. Dar porą valandykių beveik. Nu, buliamba veiksmo sočiai. Tai... Va taip, pičiuliai, su tom aukšlėm, su surfėjusiu ir dar vat ką pirmai nepaminėjau, tai rankšlostuką. Gaudant aukšlės, pasiimkit kokį nors rankšlostį. Nes kaip matėt, visą laiką čia meti, čia šeri, čia metys, čia šeri ir jeigu nebūsi ką nusivalyti rankų, tai žinokit, būsit kaip malūnininkai. Tai va, tokie reikaliukai, dabar to reikia, dabar to ištrauksim, pasižiūrėsim, ką mes ten prigaudėm, kojų papuolė, kojas visas paleisim, o aukšlių pasiimsim, reiks pakurti rūkyklėlę ir keptuvėlę, iš tikrųjų, bičiuliai, pasakiška žuvis, ir kaip aš sakau, skani žuvis nebūtinai turi būti didelė, taip kad turėkit omeny, ir dar vat, kas liečia pačią žuklę, gylius. Reikia, kaip sakyt, pažaist su gyliais. Tarkim, kaip taisyklė, ant didesnio gylio kimba didesnės, truputį. Tai ir šiandien buvo. Tai momentas lyg tai jos aukščiau sukyla. Vėl paskui tušti kibimai gylį padidinai, vėl gražiai gaunasi. Tai va, tokie reikaliukai, gerai reikia išsitraukti, pasižiūrėti. Per porą valandykių, bičiuliai, tėma, ne, kad kokios aukšlės.
Tai va, bičiuliai, bičiuliai, tam kartui tiek. Manau, tikrai nusipelnė vieno kito laiko tą žuklę ir kai visą laiką užeinam atributikos pasižiūrėt, kam kyla noras prisidėti prie kanalo, jungiamės į patronus, į klubiokus. Ir iki sekančio. Iki.